Antrosios pamokos pirmoji tema yra uždarbis per naujos vertės sukūrimą. Super. Aš čia labai norėčiau, kad jūs man pasakytumėt savo idėjas, verslus, paslaugos ir aš duosiu jums patarimus, kokią naują vertę galima sukurti. Primin. Nugi čia mokymai jums, ne man. Sakykit. Galit fantaziją pasakyti. Sakykit. Nesupranta. Ir to kabinasi, taip, nu tai kaip, taigi čia vertė, vat, nu jau, nupirkau, o čia gi neįsmė ieškoti tų niuansų, čia įsmė mąstymo turėti, kad mano produktas ar paslauga ar dar kažkas, nesvarbu, kur aš nupirkau, turi, jo, būtų sukurta didesnė vertė, didesnė nauda ir tai yra verslo požymis, tai yra gali uždirbti daugiau pinigų. Viskas kitaip, tai yra blogas mąstymas, kuris neleis, nesakys, nu, taigi čia nuėjau, nupirkau, čia nespekuliacija, ašgi kažką, čia bla bla, čia blogas mąstymas. O geras mąstymas sukurt naują vertę ir kada tu pradedi ties taip mąstyti, tavo protas duoda kitą atsakymus. Iš tikrųjų, gal padaryk tai, gal padaryk anai, gal atveš, pristatyk, garantuok, nu, visokių dalykų, jis tau duoda. Nes teisingas mąstymas duoda teisingus, nu, tos sprendimus, kurie padeda uždirbti daugiau. Ir čia aš būčiau žinojęs 18 metų, aš būčiau kosmose. Jeigu aš taip žinojęs, aš irgi taip mąsčiau. Todėl mokymai pirmiausia keičia mąstį. Man irgi tai buvo. Nu, tai na, daugiausiai mes praeinam maždaug panašų kelią visi. Jeigu augam, progresuojam, man pažįstamos situacijos jūsų. Turi būti, žinokit, pradžiai atrodys, kad jūs tokie nežmogiški, emocionuoti, nervuoti, spykti, tai žmogiška, pudrinačia smegenis visi. Psichologai, psichiatrai arba tie vaistų pardavėjai. Nieko čia tu neturi būti, tu turi būti normalus, adekvatus. Tai būna bloga nuotaika. Prabūni. Bus gera ir tai praeis. Niekas neturi jūsų išjudinti iš jūsų kelio, iš jūsų suvokimų savęs, iš savęs prieimimo. Nereikia bijoti blogų pusių, nereikia labai jau džiaugtis didžiuotis gerom. Tiesiog. Šiaip įdomi tiema, žinai, bet iškart perspėjau, pavyzdžiui, kai kurios nišos ir aš neįčiau, nes aš matau, kad tik tai kaina gali, nu, tik dėka kainos tu gali konkuruoti ir užsidirbti. Ir aš neįinu, nes nu, labai ilgas kelias arba reikia investicijų. Iš tikrųjų, blogos nišos. Mes nišos apie nišos kalbėsim čia, matau, trečią modelį. Jo, kas yra niša, jo, mokinsimės, kaip ją paskaičiuoti, pamatuoti. O pat ir verslo modelis, kaip jį suformuoti. Kas tai yra verslo modelio, kas yra ciklas, kas yra unit ekonomika. Nu, pabandysiu taip stipriai jūs nekraut, bet kad jūs turėtume supratimą bendrą. Jeigu nori daugiau pinigų. Jeigu ne, tai galit neateiti trečią modelį. Man tai buvo labai sunku priimti, kad pasirodo yra ir man tai įrodė patys didžiausi menedžeriai, profesionalai, milijardinių kompanijų vadovai. Pirmą kelią man užvedė tai Steve Jobso knyga, kad yra A lygio žaidėjai, nu, darbuotojai B, C. Tai A, jeigu į A, nu, į A ratą pritrauk B, po kurį laiko visi A